Labas vakaras, pasinaudodysiu progą, padėkosiu žiūrovom, labai smagi atmosfera, aišku, labai smagu, kad DJ Giovanis prisijungė į šitą šventę, tikrai manau, kad padarėm gražią šventę iš organizacinės pusės, tai tikrai sveikinimai Nevėžis Optibet klubo organizacijai, o mes dėja to šventės pratęs negalėjom ir Višnaitės ant torto neuždėjom. Sveikinam Juventus pasiekus pergalę ir tiek. Porą kartų Juve pirmavo ir dviženklių taškų skirtumų, kas leido neleisti varžovams anksčiau laiko, gal nulaužti rungtynių ir laikytis iki pabaigos kovoje. Tikėjimas. Šiandien labai patiko žaidėjų tikėjimas vienas kitu. Komandiškumas, taip, darėm ir klaidų iš to komandiškumo ir pakankamai daug ir tokių pigių. Dabar gal neskaniai atrodė tos klaidos po minutės pertraukėlės, kur išeinam po minutės pertraukėlės, kažkokį tai specialų derinį susitarę. Kažkur pabandom paprovizuoti, tai išmetam kamolį į užribį, tai yra tų momentų, bet sakau, tas komandiškumas, kur iki tol rungtynėse su Juventusu, kažkiek jiem papirmavus mes lūždom, tai džiaugiuosi, bet kas iš to? Mito Sebo po traumas sugrįžo 18 taškų, žaidė nemažai, kokia jo forma, kiek jis optimaliai gali jau rungtyniauti? Mes dar patys nežinom, nes atvyko, pradėjo sportuoti, turėjo mini traumą, praleido savaitę, pusantros grįžo, vėl pažaidė kelias rungtynės, vėl traumą, tai dabar jau jis po trečios traumos grįžta, tokius smulkių vis traumų turi, tai labai tikiu, kad čia bus jam proveržio rungtynės ir su kiekvienam bus geriau. Šonas Maknylas šiandien nežaidė, kokia jo situacija? Turi mini traumelę, šiek tiek išgazdino, bet ačiū jos klinikom padarė viską, ką įmanoma, greitai peržiūrėjom, tai nėra tai blogai, kaip tikėjomės, tai stengsimės kuo greičiau ant kojų pastatyti. Ir pabaigiau, gero, Gediminas Alisas prisijungė prie komandos, jaunas žaidėjas, ką kol kas pamatėt, ką jis gali duoti, kiek gali būti naudingas komandai? Tai jam sunku, žino, tikrai į tą tokią ugnį iškart papuolę, tos keletą treniruočių, tai kol kas džiugina darbo etiką, džiugina IQ, džiugina jo tas noras siekti tikslo ir kažkaip tai ne... Kaip sakau, nepasimėtė pirmose treniruotėse, žiūrėsim, kaip pavyks jam tobulėti. Dar galima, aišku, Zeino Votermano paminėti, 43 naudingumo balai, sezono rekordas, bet čia turbūt jau labai nebestebina jūs tokie pasirodymai. Ne, Zeinas, ta prasme, čia nesmeninė sporto šaka, kad ir kaip mes džiaugiamės dėl Zeino kiekvieno asmeninio pasirodymo, ar ten savaitės MVP, ar dar kažko, tai bet viską, mums svarbiausia yra komandinė sėkmė ir šį kartą jos nepavyko, bet manau, kad patys suprantam, kad Zeinas daro viską, kad tų pergalių būtų. Congratulations my team players. I think that very very good, very good job today. Very good job. And very important win for us. We are not in a good momentum. We have a lot of physical problems, but with this short rotation, I think that they responded very well on both sides, of course. And great job for them. So look forward for the next challenges. Treneris sveikino savo žaidėjų su pergale. Šiek tiek nuogastavo, kad trūko žaidėjų rotacijoje, bet džiaugiasi, kad atsakė į fiziškumą abiejose aikštelės pusėse žaidėjai ir džiaugiasi pergale, svarbia pergale. In the first quarter, your players made 9 fouls. Was it like your plan to play such aggressively tonight? Of course not. But honestly, first time I saw this to happen to my team. Of course, I don't comment about. I know it's forbidden, but I'm a first time in this situation. So this is of course problem after that to bring these guys back in the game. But okay, on the end of the day, we survive. Paklausęs apie komandinės pražangas pirmojo rungtynių pusėje, treneris sakė, kad tokį vaizdą matė pirmą kartą, bet džiaugiasi, kad išsigelbėjo. You had plus 10, if I remember correctly, a couple times during the game. What wasn't like enough maybe to break the game earlier? First of all, I want to say that Nevėžis is always special at home.
they play basketball with a lot of actions, different type. Then of course they always have one of the protagonists that pull up the team. Today was Waterman, but also Ebo scored, you know, all contested shots, long shots, which, you know, good job. And I think in all this situation where we had a chance to break the game and maybe to take full control, they score very important shots, either from 3 points or from deep drive. So in general, that's how the game was. But from my side, like I say, we had first of all full control of the boards. We allow only 6 offensive rebounds to Nevežis, and we had a 13 offensive rebounds, which is for us great number. In general, I think that we had almost all game full control. Treneris paklaustas, kodėl nepavyko rungtynių laužti anksčiau, nors ir turėjo 10 taškų persvarą anksti. Treneris pasakė, kad Nevėžis yra labai gera komanda namuose ir kaip visą laiką turi vieną įsiskiriantį žaidėją Zeiną Watermaną, kuris pataikė ir sunkių metimų, bet treneris manė, kad kontroliavo visas rungtynes, ypač džiaugiasi kovą dėl kamuolio, kurią laimėjo 13-6 Nevėžio ir džiaugiasi pergalę. Evaldas Šulys wasn't in the roster tonight. Marius Valinskas missed second game in a row. What are their situations? Marius has his problem with injury, and I don't know. I hope sooner, but I don't know how long will take this recovery for him. Šaulys is in the same situation, so we miss them a lot. We had also some other physical problems, but like I said, in these circumstances, the players stepped up and, you know, they really did extra effort to play this game today like they did, and for that really my chapeau. So that's all right now. I hope we'll end up as soon as possible. Paklausęs treneris apie žaidėjus, kurie šiandien nežaidė, Evaldas Šaulį ir Marių Valinską, sakė, kad jie kurį laiką tikrai nepadės komandai. Taip pat paminėjo, kad turi dar ir kitų problemų, bet žaidėjai žaidė su traumomis ir treneris nuleido kepūrę prieš juos, kad jie žaidė ir kovojo šiandien ir pergalės. And one more important thing, Žygimantas Kučas is celebrating his birthday today. What could you wish for him? We already did this in the locker room. I say, guys, whatever you think, but we today did for our captain. So one more time, su gimta dienu Kučas, and you know, but tomorrow is a new day. So we can celebrate only tonight. Paklausęs apie Žygimantos Kučo gimtadienį, treneris jau Rubinis sakė, kad tai padarė dėl jo ir sveikinu dar kartą Žygį su gimtadieniu.